Labas, jeigu turi nenaudojamų žaidimų ar konsolių ar jų priedų, nesunkiai tai gali parduoti Eneboje. Ir taip pat, jeigu ieškai pigių kompiuterinių žaidimų, irgi ieškok Eneboje. Aš irgi iš ten perkuosiu savo žaidimus. Ir su nuolaidos kodu Darius gausi papildomai 3% nuolaidos. Skubėk apsižvalgyti pasiūlymų. Sveiki visi, su jumis Darius, šiandien žaidžiame Minecraft Hardcore. Jeigu patinka šios serijos, nepasmirškite paspausti like ir užprenumeruoti, nes žinau, kad daug mano žiūrovų neužprenumeruoja. O tai yra nemokama, tai yra nemokama ir galėsite matyti mano visus ateinančius video. Tai va, pribėgo šiek tiek laiko už kadro šitame žemėlapyje ir aš padariau visokiausių darbelių čia, ką aš galvojau, kad tiesiog per video neapsimoka laukti, tai kaip matote ir oksidavosi mano visas varis. Ir aš pagaliau turiu gerų šarvus neferaito, tai yra susprogdinau neferį ir turiu ne tik viską neferaito atnaujinęs, bet taip pat ir gerus burtus. Tai turiu sutvarkymo, mending, burtą, daug, nes aš supratau ir po to dar paskaitęs jūsų komentarus, supratau, kad aš labai blogų būdų dariau ir va štai ir gavau mending knygą tiesiog per naują greudamas tą aparatą. Stenda. Gerai, šiek tiek Minecraft garsiai per garsiai man čia. Jo, tai aš daug prekiavau su šitais ir daug laiko čia praleidau. Tai šitoj vietoj turiu skylę, kur naikindavau kaimiečius, va čia įkrisdavo ir va pastumdavau į laužą, kad sudegtų. Taip pat va šitoj vietoj yra praplėsta vieta, kur turėjau villagerius, su kuriais norėjau tradint, bet po to supratau, kad taip nebereikia daryti. Bet yra kitas dalykas, mat, aš turiu moliūgų fermą ir žiūrėkit, aš padariau čia papačią tokią kambariuką, kur aš dėsiu kaimiečius, su kuriais norėsiu prekiauti. Ir va visi šitie trys, jie turi moliūgus. Tai va šitoj vietoj aš realiai pasiemu iš često labai daug moliūgų. Ateinu ir su jais patreidinu ir gauname mes daug moliūgų. Tai va šitos skylės yra, kad experience galėčiau viską susirinkti. Bet aš kaip matot jo ir nebelabai tebeturiu. Jo, nebeturiu, nes labai daug enchantinau. Užkerėjau daiktus. Žinot, aš dabar galvoju, gal reikia pasidaryti man Minecraftą lietuviškai? Aje, pasidariau. Ryšulys, vandens kibiras, ąžuolo valtis. Susitaisimas, va, jis vadinasi susitaisimas. Ir be to man labai reikėjo lengvas nusileidimas 3, nes daug šansų yra mirti tiesiog krentant. Man daug šansų. Vau, neferite išsiverčia lietuviškai neteritas, vau, įdomiai. Na, bet jeigu jau pats Minecraftas taip jį vadina, tai ko gero tenka ir mums jį vadinti neteritas. Nors aš tikrai jį būčiau vadinęs neferitas, F raidė. Tai va, turiu ir gerą lanką. Piūtų, kuris turi begalybės burtą. Jo, aš net nebepamenu, kiek čia viskas su užpūręs, tai tiesiog varom toliau dalykų daryti. Ir aš žinau, o kačiukas, labas. Žinau, kad mums ką labai reiktų pasidaryti, tai yra avių fermą šitą toliau daryti, nes man labai reikia vilno statybom. Tai aš žinot gal nuo ko pradėsiu. Aš buvau nuėjęs į savo tą avių fermą serverį, kurią buvau pasistatęs, pasidariau nuotraukų, kaip čia viskas turi būti, nes aš tikrai esu pamiršęs. Galvoju, gal reikia. Iš karto žinau, kad papačia reikės vietos papildomos, tai iš karto tada praplatinu ir padarau čia ertmę. Va šitoj vietoj. Okay. Iškasiau ir pasižiūrėjau, dabar pasimatavau, tai kaip ir viskas atitinka. Štai va šitoj vietoj akmens bus stiklas, štai va šitoj vietoj, kur aš stoviu, bus avis, štai va čia bus skutiklis. Ir va šitaip turi atrodyti, va tokiu X'u atrodys keliaujantį gyvatę šito žemės. Ir aš iš karto tik matau, kad į šitą pusę man taip atrodo, man reikia truputėlį prakasti, nes ta keliaujantį gyvatę bus į va būtent va čia. Tai jo, tada šitą sieną prakasu ir man jau reikia pradėti dėlioti štai va čia visą mechanizmą kaip judės. Nes viską sujungti ten yra išties visai neblogas iššūkis. Gerai, toliau dėlioju. Labai komplikuotas šitas mechanizmas, bet pradėkim nuo to, kad vat mums reikėjo pasidaryti vat tokią gyvatėlę. Ir jinai yra
tokio ilgio, kiek maksimum gali pastumti vienas stumoklis blokų. Tai net nebepamenu, ar tai 9 blokai, ar kažkas tokio čia yra. Bet tiesiog stumdai ir žiūri, kol nebestumė, tada ir sustoji. Tai vat, vat tada reikia pasidaryti, net nežinau, kaip jums dabar iš viršaus parodyti. Štai, ko gero, tiesiog pakilus. Štai. Gerai, nukristau. Taip pat, va, peršokam. Tai va, iš esmės toks kaip radiatorius nedidelis. Ir vat, va, šitokiais kampais aš sudėjau pistonus. Man taip atrodo, aš dar lygi šiol turiu nuotykių žemės epizodą, kur pamokau kaip šitą pagaminti, nes tai yra lygiai tas pats dalykas. Tai va taip, tai nežinau, reikės dar man pačiam pažiūrėti, ar yra kaip ir mano pamoka, kaip tai daryti, nes aš dabar kaip pats gaminu, tai matau, kad man pačiam gana sudėtingai yra atkurti, tai nežinau, ar jums pavyks iš vidu atkurti irgi šito dalyką. Bet kol kas viskas atrodo neblogai, štai vat jau pradedu testuoti, vat va šitas stumoklis jau veiks. Ir techniškai man dabar reikia sujungti visus stumoklius, kurie žiūri į vieną pusę, kiek pamenu. Gerai, tai istorija dabar yra tokia, kad aš sudėjau visur laidus ir dabar kaip ir mėginu daryti viską, bet yra problema dabar sinchronizavimas, nes turi būti, iš viso turi būti du skirtingi, vien žodžiu, vienas signalas išsiunčia visiem pistonam, stumokliam signalą, kad reikia pastumti, bet pusė šitų stumoklių turi gauti pavėlintą signalą ir man dabar reikia atskirti, prisiminti kuriuos. Ir to labiau dar reikia sutvarkyti ir šitą gyvatėlę geriau, nes man taip atrodo, kai kurie pistonai išstumia kitą pistoną. Vat pavyzdžiui, vat va šitas pistonas, jisai jau yra išstumtas iš savo originalios vietos. Gerai, žiūrėkit. Man niekaip nepavyksta sutvarkyti, čia užtrunka labai daug laiko, bet aš matau kitą problemą. Pillageriai atėjo į mano miestelį, eina savo, man dabar... Gerai, pradėkim nuo to, kad dabar yra naktis ir aš norėčiau prieš ateidamas pillagerį. Jeigu aš realiai nužudysiu pillagerį, tada bus problema. Tai aš dabar paimsiu ir rasti reikia pieno ir tada pabandyti palaukti tol, kol atsiras iron golemai. Keli žiniai golemai ir jie tada patys išžudys ir neatsiras tas efektas. Ar kažkas panašaus, kito variantą net neįsizduoju tiesą sakant. Gerai, aš suprantu, kad dabar naktis ir nėra karvių, bet tai yra visų kitų padarų. Ir kiaulės, ir avis, bet ir viščiukai... O, karvė, yes, pagaliau. Damn, žinot, kas yra keisčiausia, kad aš nuėjau nuotykių žemės serverį ir pasižiūrėjau, ten tebestovi ta mano sistema dar padaryta. Ir jinai ten gerai veikia. Ir aš viską atkartojau ir jinai čia neveikia. Aišku, jie man padėjo sukurti draugas Ernestas. Nežinau, aš labai abejoju, ar snapshotas pakeitė raudoną akmenį taip, kad ta ferma turėtų nebeveikti. Labai abejoju. O, žiūrėkit, ką gavau. Grėsminga vėliava. Okei. Reiškia, juos jau išnaikino. Pagal viską, kaimiečiai viduje turėtų būti saugus. O, jo, čia keli kaimiečiai yra. O, žiūrėkit, ir šitos buvo nužudę Iron Golemus. Kažkur girdėjau, kad jie yra. Kur Iron Golemai? Ir ne požemėse. Okei, nėra, tai gal kažkada atsiras. O, štai, va, vienas yra, okei. Ai, nu, dar ką pastebėjau, kad aš truputėlį kitaip sujungiau laidus, kai kurių pistonų net neaktyvuodavo. Va, žiūrėkit, šioje vietoje. Jisai nueinat į nieką, tai turiu uždėti vat va šitą, kai jis dabar aktyvos. Tai dabar turiu peržiūrėti visur, ar nėra palikta tokios klaidos. Ir yra, labai daug kur palikta šita klaida. Tai dabar pamatysiu šitą sutvarkyti ir vėl per naują bandyti. Holy damn, niekaip nesutvarkau. Ėjau vėl nuotykių žemę žiūrėt, daryti nuotraukas, nesuprantu, kas neveikia. Ir esu užstrigęs šito vietoj. Tai pasiėmiau ledų, va, turiu ledų kažkokius su sausainiu, tai kadangi matau ilgai nusimato tvarkyti, tai bent jau pavalgysiu. Oh my god, pagaliau. Eik tu savo, pavyko sinchronizuoti viskas, dabar galiu spaudinėti kiek noriu ir visą laiką gražiai pasuka. Yes, yes, super, eina savo, aš tiek ilgai.
Man tai aš kokio pusantros valandos realiai bandau prie šito video šito sutvarkyti. Eina savo viskas, dabar galim įdėti prie kito etapo. Okei, tai vienas iš kitų etapų yra žolės prisirinkti nemažai. Tai aš dabar tiesiog su kirtikliu štai va šitaip iš lėto prisikirsiu. Nes reikia apdėti aplinkui žolės bloko, kad greičiau ten užaugtų. Gerai, dabar ką aš darau, tai užpilinėju visus tarpus, kaip ir atsiminat, rodžiu tokį iksiuką. Tai uždirinėju žemę, žolę aplinkui šitą taką. Svarbiausia, kad jis neliestų horizontaliai ir vertikaliai, viskas turi būti tik per kampais arba per tarpą, kur žolė gali spredinti, tai reiškia plisti. Tai vat va šitoj vietoj dar uždėsiu ir tiesiog bus super daug šansų takui, kad žolė tiesiog peršoks ir užaugs. Tai reiškia visą laiką, kai avis suvalgys žolę, kitas žolės blokelis bus milžiniška taka praėjęs su labai daug šansų, kad ten jau buvo kažkas augęs. Tuoj, dabar tik tais galvoju, kad čia truputėlį gal torčių trūksta. Šiaip aš dar pamenu, vieną viršui reikia dėti, bet net nežinau, ar dabar dėsiu. Nežinau iš ties. Jo, čia truputėlį šita visa sistema tokia yra didelė ir komplikuota. Bet jau matau, kad jinai veikia, tai bent tiek. Okei, dabar kitas dalykas likęs yra padaryti vietą, kur iš ties bus surenkamas dalykas. Kur bus surenkama? Oh my god, kaip negerai padariau. Negerai, netyčia išnaikinu vieną bloką. Problema tame, gali būti, kad aš jį neten įstatysiu ir daug kas sulūš. O, va čia man taip atrodo jis turėtų būti. Ne čia. Damit, nereikėjo taip daryti. Va, čia. Gerai, kad prisiminiau, kur įdėti reikia. O, kaip super saina. Štai va šitas takas, jo ligmo puikiai atitinka, kur turėtų būti saugojama po to vilna krentanti. Super, labai gražiai čia viskas gaunasi tada. Gerai, dabar aš padarysiu gana paprastai, vėliau padarysiu šito vietoj rušiavimo sistemą, bet man dabar vat svarbiausia paprastai sudėti. Gerai, viskas, štai vat šito yra vietoj yra didelė skrinė. Ir viską, ką jau skustų ir darytų, turėtų čia savo gerai. Oh my god, dabar reikia sugalvoti, kaip čia patek. Va, štai ir sugalvojau, labai paprasta. Gerai, tai ko trūksta šitai vietai? Man taip atrodo, kad čia jau yra žirklės. Viskas tebe trūksta avių, kurios valgo. Tai reiškia, reikia atvesti čia į viršą viskas. Gerai, tada dabar pagalvokim, nuo ko pradėti. Reiškia, čia reiktų man pasidaryti laiptus. Gerai, pasidarom laiptus iki viršaus. Taip pat žinau, kad man iš karto reiktų laso. Bet kur dabar gauti man lasą klausimas? O, kiek pamenu, aš jų tikrai turiu viršui. Gerai, takas padarytas. Bandom pasimti dvi avis tada. Jo, žiūrėkit, kiek daug paspruko. Na nieko, jas po to paimsiu. Okei, jau viena užstrigo. Einam. Palaukit, gal aš turiu wheat. Taip, turiu, super, dabar lengviau jos seks mane. Okei, realiai trys parėjo. Geras. Wee, visas trys įkrito. Gerai, nusiemam šitos lasus. Viskas, turime dvi avis čia. Super. Atvedam iš esmės, aš nebepamenu, kiek yra tų dažų, bet iš esmės pamėginsiu tiesiog visas atvesti. Ir iš karto ką padarysiu, tai paimsiu, pamėginsim išgauti visų spalvų ir tiesiog visas nuspalvint vaivorykštę, kad tiesiog visą laiką gamintų visų spalvų mums. Ai, bet to dar vienas dalykas. Šiuo momentu, kai aš filmuoju video, yra pre-release 2. Tai yra, reiškia, prieš išleidybinę versiją 2. Video išleidimo metu jau turėtų būti pilna versija, kiek supratau. Tai tada, nežinau, ar kažką bus special, kažką papildomo, ko nebuvo šiaip testavime. Tai jeigu bus kažkas, tai per šį video aš neturiu ką parodyti, nes dar nepilna versija pas mane. Žinot, kaip aš padarysiu? Tiesiog išleidžiu šitas savis, tegul laksto jos čia, o aš pasimsiu vis tiek jas. Nepabėgs visos kažkur super toli. Palaukit, o gal šiaip daug jų nori iš karto šitai pateiti pas mane. Va, žiūrėkit, iš karto 5 atėjo, super. Va, taip reikėjo daryti. Va, nice.
Va, kuo daugiau reikia su javais užgaudyti, kad norėtų ateiti. Ir dabar keliauja visas į viršų. Yeah! Oh my god, jau įkrito. Jau įkrito kelios avis, aš jau girdžiu, kaip jos pradėjo skusti. Oh my god, bus dabar labai daug avių. Super. Gerai, viskas. Šitą pakylam. Oi. Nulipkit. Nenorėjau kirsti. Va. Jo, kerpa. Wow, super, pagaliau suveikė. Gerai, dabar bandom šitą įjungti, kad visus suplautų. Gerai, keliaujam čia ir turim... Davai, žiūrim. Sunkiai, jo šia krenta, vienas kitas stumdo. Na va, visus įkrito. Ir aš jau girdžiu, kad ten vyksta aparatai stipriai. Tai dabar pasitestojam, ar tikrai viskas gerai kerpasi ir juda. Štai va šitą vietą turėtume matyti. Jo, matosi. Na gerai, žiūrim. Tik suvalgys ir iš karto turėtų pasisukti. Oh no, kažkas vyksta, bet nesisuka. Ne, jau aš kažką prigadinau. Jo, aš kažką ten buvau prigadinęs. Jo, eik, tu savo jau 63 baltos vilnos iš karto paėmė. Jo, reikės man reiškia nugriauti patį viršų ir dar patestuoti, ar viskas tikrai gerai veikia. Jo, tai aš dabar kaldangi, ko gero iš karto keliauju viršų nukirpsiu. Nors palaukit, dabar viskas lyg ir gerai. Nu va, pasuko. Gerai, aš dabar pasidėsiu kelias minutės, pažiūrėsiu, ar tikrai visą laiką suko. Okei, pusę laiko prasuko ir kažkurio momento vėl sustojo, tada vėl pradeda sukti. Na, taip atrodo, kad reikės dar kažkur trūksta šitoj vietoje kažkur žalės blokelio, yra tarpelis susidaręs. Tai aš jį vėliau ko gero patvarkysiu, bet aš dabar iš karto noriu pasirūpinti dažais. Tai reiškia, reikia gauti visų spalvų dažų dabar. Gerai, pradėkim tada dėliot. Balti dažai, juodi dažai, mėlyni, raudoni, žali, geltoni ir tada čia yra tokie grinuoliai. Tada dabar reikia pradėti maišyti. Turim oranžinius. Gerai, dabar padėliojau. Ir dabar man labai įdomu. Rudi dažai dar yra. Yes, ir aš esu juos parsinešęs. Super, turim rudi dažai. Gerai, rudi. Gerai, paskaičiuojam, kiek čia iš visų jų yra dabar. Harai, pažiūrėjau ir visi. Čia yra visi, jų iš viso yra 16 ir tada aš tik tais šituos kažkur susidėsiu, man reikia papildomą kažkokią čestą dar tam. Gerai, whatever, dedu šitoje vietoje. Kažkada reikės atskirą skrynę padaryti. Dažam, bet dabar mes turim štai va šituos, tai reiškia, kad aš galėsiu kiekvieną vilną nudažyti viską. Skirtinga spalva, kas yra nuostabu. Tikiuosi, ten iš viso yra 16. Tik problema prieš pradedant jas dažyti, kad man reikia jas visas ištraukti iš skylės. Tai dabar turiu pastatyti naują mechanizmą dar. Gerai, reikia pabandyti. Padariau. Dabar... Nors ne, palaukit, gal dabar pabandom tik tais pažiūrėti, ar jas ištraukia iš ten. Pamiršau nutiesti redstone iki galo. Eik tu savo. Gerai, jei, štai ir ištraukia visas avis, nice, gerai. Tai ištraukia, bet jos dabar visas yra su neužaugusiu kailiu. Labai negerai, tada važiuojate gal jos atgal. O aš tada ko gero mėginu patvarkyti šitą fermą. O, man taip atrodo sutvarkiau, kaip tik vieną blokelį ir trūko į vidų įdėti sistemos. Jo, dabar kaip matau, jos greitai atgauna vilną. Jei, super. Super, beveik sutvarkyta, beveik viskas veikia. Gerai, pasiemam dažus ir bandom. Iškeliam jas į viršų. O, nebeturiu tikėtas, okei, štai. Gerai. Štai ją visi švarė į viršų. Ir išjungiam ir bandom tada nudažyti. Gerai, vieną pilkai, tada raudonai, tiksliau, net nebes. Suprantu, kokios šios spalvos, bet tiesiog visas baltas ir realiai pamatau ir iš karto nudažau šitą spalvą. Kol matau baltą, tol reiškia nudažyti reikia. Problema yra tame, kad per daug baltų yra. Tiksliau, kad trūksta šiek tiek spalvų. Tai tegul šitas užauga dar vilna. Man taip atrodo, man trūko... Ai, viską ir užauginau. Tai reiškia, mes baltos spalvos vilnos truputėlį turėsim daugiau, o štai vat visos... Man taip atrodo, trys dar yra avis, kurios neužaugusios, su neužaugusią vilną. Tai viskas, mums bereikia tiesiog dabar jas vėl nuleisti žemyn, šitą išjungti.
ir žiūrėti, nežinau, dabar reikia palaukti kokį 10 minučių man pažiūrėti, ar iš ties dabar tiesiog daug spalvotų vildų man prikris ten. Damn, jeigu viskas paės, tai bus nerealiai. Aišku, užtruks laiko, kol prikris normaliai spalvų. Bet jau galiu ir baltą pradėti naudoti. A, dar vieną dalyką, ką prisiminiau, kad čia reikia pridėti piltuvą su žirklėm. Kad kuo daugiau žirklių būtų. Jo, tą dabar ir padarysiu. Tik aš kiek pamenu, čia turiu daug... Ai, va, ir piltuvai yra, ir skrynios, super. Tik vietoj skrinių reikia šitoj vietoj man geriau turėti bačkas. Bačkas geriau sutilps. Tik tais kaip jas pasigiminti, aš pamiršu. Ai, va, okei. Dvi, man taip atrodo, dvi kaip tik ir te telpa mum. Štai bačkos sudėtos ir dabar reikia tiesiog pagaminti daug žirklių. Va. Na jau šitiek tai tikrai užteks kuriam laikui. Oh my god, pažiūrėkit kas vyksta. Geras. Viskas. Visų spalvų vilnos didėja. Dabar kitam epizodui ar kažkada vėliau beliks pasidaryti rušiavimo sistemą ir automatiškai kad kiekviena skrinė turėtų po tiesiog skirtingas spalvos vilną. Kol kas vienintelė geltona spalva turi tik vieną vilną. Gerai, tai ačiū, kad žiūrėjote, aš manau šiam epizodui užteks, nes vos ne 3 valandas aš akimarinu jau, tai kitam epizodą labai nekantrauju toliau įdėti su darbais. Jei patiko video, nepamirškite paspausti like ir susimatysime kitame video. Iki!